Tvari Lietuva. Laida Tvari Lietuva rengia naujienų portalas Delfi. Sveiki žinių radio klausytojai, su jumis eterė laida Tvari Lietuva. Prie mikrofono aš, laidos vedėja Rugilė Matusevičiūtė. Šiandien pavasariškam tokiam pokalbiui, lengvam, linksmam, pasikviečiau Sandrą Galdikaitę, tvarumo kūrybininkę, jaunimo mentorę ir facilitatorę, pasikalbėti apie jos įvairias su tvarumu ir aplinkosaugą susijusias iniciatyvas, jos istoriją, kaip jie atsidūrė šioje temoje, nes pagal išsilavinimą ir veiklą, kaip ir aš, buvo žurnalistė, o dabar vat, dirba šiek tiek kitokius, bet vis tiek artimus dalykus ir su projektus užsiema. Tai labas, Sandra. Labas. Aš gal taip pat jau šiek tiek užsiminiau, kad esi iš žurnalistikos atkeliavęs ir vat, su tavimi prieš mums sustingant paklausiau ir šiek tiek interviu ir tavo šiaip pasisakymų. Tai kaip tu iš to tokio greitos įtampos, tokio darbo, žurnalistikos, žiniasklaidos, televizijos, perėjai dirbti į tvarumą? Ar buvo kažkoks momentas, kada na, lūžio taškas, kada skaitsi, podam ant tas kameros, aš einu į mišką? Tai galbūt daugumai yra pažįstamas tas toks jausmas einamą darželį ir tada sako, va tada užaugsi eis į mokyklą, kai baigsi mokyklą, va tada įstosi universitetą, jau būsi kažkuo. Kai baigsi universitetą, reikia sukurti šeimą, nusipirkti namą, automobilį, va tada jau būsi kažkuo. Tada susirasti gerą darbą, kilti karjeros laiptais ir liktais vis kažko siekti ir tas nuolatinis vidinis jausmas nepakankamumo. Ir kai visa tai yra, ir tada kyla klausimas, ir man kilo, tai čia viskas? Tai kai visa tai yra, bet vis tiek tas vidui toks nerimas, tai vis nepakankamumas. Ir visa tai privedė prie tokio nuolatinio siekio kažko save užpildyti, lyg ir geras darbas, lyg ir gerai uždirbu, lyg ir kažką galiu sau leisti, bet kaip nėra tos vidinės tokios ramybės, taip nėra. Ir įvyko toks kaip ir perdegimas, ir kai susikrovusi vieną kuprinę ant pečių išvykau mėnesį į kelionę, man toks suvokimas yra, buvo toks, tai štai, aš turiu vieną kuprinę ant pečių, kuo mažiau turiu, tuo daugiau esu. Mhm. Ir aš galvoju, kaip? Tada buvo toks aha momentas, kaip ir ką aš turėčiau padaryti, kad šitas jausmas, tokia ramybė, atsipalaidavimas, galų galėtas nustojęs žiūrkio rato sukimusis, išliktų ilgiau ir tiesiog pradėjau gilintis į tą buvimą, vietoj turėjimo į buvimą, o buvimas susijęs irgi su tvarumu. Tokia tendencija iš perdegimo į tvarumą. Ne, man atrodo, ne pirmą kartą girdžiu ir pati turbūt esu tą patyrusi, kai nejauti pilna vertiškumo jausmo, kažkokio galutinio tokio pasitenkinimo savo aplinką, esi pervargęs, visko yra per daug, atrodo, kad kitų tik tai lūkesčius nuolatos bandai įgyvendinti ir pamiršti, kas tu esi. Natūraliai tada atsisuki į gamtą, na, buvimą griname ore, kažkokias meditacijas, ramybės būsenas ir panašiai, ten ieškai tokio kaip ir išsigelbėjimo ir natūraliai turbūt vystai ir tą ryšį su gamta ir tokį buvimą čia ir dabar. Ir tikrai vat ne vienas žmogus man yra sakęs, kad tas toks, kai jau visko koktu, tai tada pradedi galvoti apie tvarumą. Ar ir tau toks buvo, kad na, visko tiek daug, kad tvarumas, visom prasmėm tvarumas, nes mes nekalbam tik apie rūšiavimą, bet emocinis tvarumas, kažkoks aplinkos tvarumas, kuo save apsupi, buvo kaip išsigelbėjimas jaustis gerai, kaip toks naujas būdas gyventi. Tai galbūt tvarumas man visų pirma yra toks atsigrėžimas į save, į vidinius vėjas ir audras, kas su manim vyksta. Ir mes, taip mūsų tokia aplinka, tiesiog jinai tokia susiformavo, kad visus savo jutimus, skonį, uoslę, klausą, regą, mes užgožiam labai aštreis tam tikrais sensoriais, nuolat daug triukšmo, mūsų klausa nebegeba atpažinti tam tikrų garsų, labai daug įvairiausių skonio mes nesugeba atpažinti paprasčiausio, nežinau, saldumo skonio avižoj, ar ne? Ir visų pirma, tas tvarumas man yra apie susigražinimą arba atstatymą savo visų tų jutimų,
Bet tam, kad atstatyti tuos jutimus, vienas iš paprasčiausių ir turbūt greičiausių būdų yra eiti santykis ir ryšį su gamtinė aplinka. Kaip pavyzdys, aš ir pati fasilituoju ryšio kūrimo seansus, tai vienas iš esminių elementų yra, kad atliekant pratimus arba individualiai ar paroj, mes turim eiti ir tyrinėti lėtai aplinką gamtą, kaip pavyzdys, užsirašam akis ir eiti viską čiupinėti, uostyti rankom ir įvyksta tokie dalykai, geras, aš nežinau, kad taip jaučiu, tą kvapą iš toli, kur pūva lapai. Nu, pasirodo, žmogus, jis turi tą gebėjimą, tik tiesiog iš nuolatinio to bėgimo vartojama daryti tą ir tą, nepastebi tų savo galių. Nu, žmogus tikrai tų sensorinių galių tikrai daug turi. Toks užsimutinę savo prasme esam. Taip, taip prikišę save kažkokių vartotojiškos kultūros malonumų, kad tų paprastų nebepastebim, ar ne? Ir pristatydama tave paminėjau tvarumo kūrybininkę ir dabar pasakai, kad ryšio kūrimo seansai. Ryšio kūrimo seansai, ar ne? Skamba tokie burtažodžiai. Tai kasgi tai yra, kaip kokia yra ta toji tavo veikla, kurioje atsispindi ir tos tvarumo idėjos, bet čia ir kūrybos yra, ir ryšio kūrimo, ir buvimo gamtoj, ir žinau, kad jaunimo įtraukties tavo veikloje daug, tai paprastai tariant, ką tu veiki? Tai paprastai, gal kitaip aš pasakysiu, viena iš pagrindinių misijų yra sužadinti smalsumą, domėtis savo, tom mano minėtom galiom ir kaip jas atstatyti, atgaivinti aplinkos, pasitelkiant aplinką. O tai gali būti ryšio kūrimo seansai. Tai gali būti, pavyzdžiui, pereitais metais visų Lietuvos apskričių jaunimo organizavom hakatonus aplinkos sauginius, savaitgalinės stovyklas, lyg ir spręstis problemą aplinkos sauginę, bet dienos veiklose mes integravom tuos jutiminius visokius žaidimus, išeinam, pasivaikštam basom, bandam užuosti. Tai sužadinti smalsumą domėtis aplinka, savim gamta per tam tikrus įrankius. Pavyzdžiui, šiais metais startuojam su tokiu labai man imponuojančiu, net nežinau, ar taip vadinti projektu, nes jis tikrai nebus trumpalaikis, gamta mieste. Tai maisto kelio lauko mokykla po pamokų jaunimui, bet jeigu kalbant apie maistą, tas maistas prasideda gi ne virtuviai, bet žemė, kurioje jis užauga. Tai kitais metais su dviem jaunimo grupėm pradėsim nuo gyvybės sezono pradžios. Įdedam sėklą, ką kiek laistyti, kaip pravėti, eisim tyrinėsim su mikroskopo dirvožymį. Nuo ko priklauso, pavyzdžiui, braškės saldumas, nes priklauso nuo to, kaip mes auginam ir į kokio derlingumo žemę įdedam. O šiais metais bus tokie renginių ciklai visiems, ir jaunimui, ir suaugusiems su gamta mieste mentoriais. Pavyzdžiui, labai girdėjau atsiliepimų iš suaugusių, kad kodėl šitą edukaciją su šliužų pažinimu darot tik vaikam, norim ir saugosim. Ir galvoju, gerai, darom ir saugosim. Tai mes su kolegė iš Šilainių sodo, koordinatorė Evelina, taip nusprendėm, kad šiais metais bus tie renginiai atviri visiem, su kiekvienu iš mentoriam, kad susipažinti ir iš tos holistinės pusės, dirvožemės ar ne. Pavyzdžiui, kitas renginys bus su biologu, dirvožemio atstatymo, galiu pavadinti ekspertu, ir, kaip jis sako, lakstysim po laukus su mikroskopu. Bet labai įdomios tos veiklos. Tai dar viena iš veiklų krypčių yra ir be to labai populiarėja organizacijose, kolektyvuose, kur yra žmonių grupės, komandų formavimai arba darbostogos integruojant gamtinės veiklas. Jau nebenori tų konferencijų salių, nebenori ten tų mokymų, kur sėdėti 3 valandas ar 5 į skaidrės žiūrėti, o nori eiti patys veikti ir čiupinėti. Ir čia mes padedam su veiklom. Tiek aš pati moderuoju ryšių kūrimo seansus, kai
20 metų žmonės dirbdami kartu pirmą kartą vieni kitiem į akis pažiūri per visokius pratimus. Nu, pavyzdžiui, sakom, dabar išeinam į lauką, bus užsiėmimas, ryšio kūrimo pratimas ir vienas iš jų minutė vienas kitam žiūrėti į akis. Lūžiai įvairiausi. Kita, pavyzdžiui, valandą vaikštom su gamtininku ir jis pasakoja apie kiekvieną augalą atskirai, kodėl jis yra. Ir vieni vadina tai mokymais, aš tiesiog vadinu galbūt komandos formavimu tam tikroje aplinkoje. Pavyzdžiui, yra mokyklos, kaip tik dabar su viena mokykla irgi bendraujam su mokytojais, kurie yra pasirinkę darnios lyderystės kelią ir mokytojai taip ir ištransliavo. Mes norim daryti daugiau, ne tik mokyti, bet ir pačią vertę kurti, išvesti vaikus į lauką, pamokas lauke daryti, bet nežinom, kaip už kažko užsikabinti ir mes darom dirbtuves, pasikviesdami svečius irgi kartu į pagalbą gamtininkus ir edukatorius, kur sulipdom visą dienos programą kartu. Ir jie jau, pavyzdžiui, grįžta, sako, aš jau 5 pamokas sugalvojau, ką laukia, kaip, pavyzdžiui, laukia matematikos pamoką pravesti. Taip, tai čia tas patyriminis ugdymas, man Taip. Atrodo, yra toks labai svarbus raktinis žodis. Neseniai įsijungusiems radiją primenu, kad eteryje girdite laidą Tvari Lietuva ir šiandien su tvarumo kūrybininkė, jaunimo mentorė ir facilitatorė Sandra Galdikaitė kalbamės apie tvarumą, aš taip sakyčiau, plačiąją prasme, ar ne? Tu įvardinai, Sandra, savo veiklas, kurios labai gausios, plačios, bet man toks raktinis žodis, kuris supasi, tai yra toksai galvoje ryšio kūrimas su visa savo aplinka ir ar čia ir nėra tai, kur tu matai didžiausią problemą, na, mes turim klimato kaitą, didžiulį aplinkos užterštumą ir visas kitas labai kompleksiškas tokias jau mokslinės sisteminės problemas, bet ar nėra taip, kad, na, iš to, kad tu pasakai, iš to veiklų, viskas prasideda nuo to, kad mes praradom ryšį, ar ne, kaip sako, išeiti lauką, paliest žolę, sukišt rankas į žemę ir nusimt ausinės, patraukti akis nuo ekranų, pažiūrėti viens kitam į akis, tiesiog prasikrapštyti tas akis ir pamatyti aplinką, ar nėra, kad tie užsiėmimai visi jų gausa yra apie tai, nes, na, man taip skamba. Aš dabar kalbant ir galvoju, kad esminis turbūt dalykas, kas lyg ir yra pas mus viduje, bet pasaulyje yra viena vienintelė gyvybės forma, kuri viena iš milijardų atsiskyrė ir pradėjo veikti ne cikliškai, kaip veikia gamta, o linijiniu būdu. Tai yra žmogus. Ir kai tik žmogus pradėjo, o jeigu taip pasižiūrės, nu, pramoniniai miestai, kiek 100 metų pramoniniuose miestuose, ar ne, žmogus gyvena, šteko 100 metų, kad taip atsiskirti linijiniu būdu nuo viso gamtos ciklo ir pamiršti, taigi tu irgi esi gamta, aš irgi esu gamta, yra diena ir naktis, yra gyvybės pradžia ir gyvybės pabaiga. Yra pavasaris, vasara, ruduo, žiema. Viskas yra apie ciklus. Nėra absoliučiai niekur linijos. Tai tas ryšio kūrimas ir yra, kad aš esu gamta, kaip man tai suprasti. Ir tas tvarumas vėlgi grįžtam prie to, kas atsitiko, kad aš nebejaučiu, kad aš esu gamta. Nu, tiesiog tokia terpė susikūrė. O kas atsitiko, nes paminėjai, kad suaugę žmonės labai nori mokymo apie šližus. Aš pati kaip vaikas krikštavau, kai ėjau ekskursiją apie grybus. Ir dar dabar pasakoju, kad buvo viena smagiausių veiklų gyvenime ir tikrai norėčiau ir prisijungčiau prie daugiau veiklų, grybai, šliužai, lapai, kirminai, nesvarbu, kad man kažkas pasako, tai įdomiai leisiu tą gamtą iš arti patirti ir suprasti, ką aš matau arba ką aš girdžiu ir panašiai. Tai kas atsitiko, kad mes suaugę žmonės nebežinom, nebepažįstam paukščių, nebepažįstam medžių, nebesuprantam gamtos cikliškumo, valgom braškę žiemą. Kur tu matai čia problemą? Būtų gerai, kad čia mes galėtumėm pasakyti vieną kažkokią priežastį. Nu, aišku, ta priežastis yra, bet čia aš asmeniškai taip galvoju vis tiek, žmogus labai protingas iš tikrųjų, kaip jeigu žiūrint iš tos ekosisteminės pusės, mes žmonės esam, nu, protingiausi
mūsų požiūriu, dar reikia pasakyti, kad protingiausia, mūsų. Gal taip, bet gal neišmintingiausia. Bet tas protingumas, nepamirškim, kad dar turi tokį mažą gražų žodį ego. Tai aš nežinau iš tikrųjų, kada pradėjo žmonės konkuruoti tarpusavį. Nes šiandien kaip tik ėjau ir galvojau, bet tai gamta taip sutverta, kad joj nėra atliekų. Kaip viskas toks protas, gamtos intelektas yra, kad joj nėra atliekų. Atlikas pradėjo kurti irgi žmogus iš to, nu, sukurtos tokios terpės. Nori daugiau, nori būti esnis, geresnis, pirmesnis, gražesnis, vis esnis. Ir, o priežasties, nežinau, galbūt ego, nežinau, kur ta priežastis, bet atsiskirimas viena iš šaknų, į kurias, jeigu žiūrim ne tik iš tokio mažo, bet iš didelio paveikslo yra, jeigu žiūrim į problemą ne kaip į pasekmę, taip pasakysiu, jeigu žiūrim į problemą ne kaip į pasekmę, o kokia yra priežastis, tai jinai daug greičiau išsisprendžia. Na, kaip pavyzdys, aš geriu iš kokių podelių, vienkartinių ir išmetu, ar ne, tai pasekmė būtų labai greitai išsprendžiama, nu, tiesiog pasiemo kitą podelį, bet priežastis galbūt, kad aš tingiu išsiplauti tą podelį ir man tiesiog reikia arba laiko neturiu. Ir netaip planuojasi, kad tam tikriem esminėm baziniam mūsų poreikių patenkinimam nebelieka laiko tai padaryti kokybiškai ir mes tada griebėmės kažkokių vienkartinių dalykų, kažkokių trumpalaikių malonumų, kurie kaip ir kompensuoja, mes tarkim nebeturim šiuolaikiniai visuomeniai laiko kokybiškai išsilsėti. Ir ne, mes pradėjom laidą nuo perdėgimo ir dabar turbūt grįžtam prie to, kad patys pavargstam nuo šito esnis, nuo šito ego, nuo šito atliekų, nuo šitos taršos, nuo šito greičio. Neturim kada išsilsėti, tai tada bandom kažkaip kompensuoti dar daugiau tų daiktų, dar daugiau kažkokio tai vartojimo, kas tą tokią trumpą laikę naudą turi, ar ne, bet turi labai ilgą laikęs tokias sunkias pasiekmes, kad tu ir paminėjai, kad gamtoj nėra atliekų, aš gal net skaičiau, tiesiog gamtoj viskas turi prasmę, tarsi atliekos gal ir yra, bet na, mes sakom, kad krituolis medis yra daug vertingesnis net už gyvą medį, nes jam yra gerokai daugiau gyvybės, kai jis nukrenta ir pūna, negu kai jis stovi ir žaliuoja. Miškininko akimis krituolis medis į atmosferą išleidžia CO2, užteršia mišką ir jį reikia išmesti ir išvalyti. Tai tas kažkoks požiūris, ar ne, į aplinką, kaip yra vienas mano pašnekovas sakęs, žmogus per daug įsijautęs į miško sanitaro vaidmenį, lyg mes čia viską galim sutvarkyti ir viską sužiūrėti. Tai čia turbūt gal tas toksai, ar ne, mūsų iškreiptas požiūris į aplinką ir laiko stokojimas, jog sustoti ir kokybiškai pabūti savo aplinkoj. Bet pakalbėjom apie gamtą mieste ir neturim daug laiko laidos, bet liko kelios minutės, bet 9 zuikiai yra toks tavo stipriai turbūt apibūdinantis ir tavai prasminanti veikla ir projektas. Tai būtų nuodėminga nepaminėti ir nepakalbėti ir čia jaunimas, ar ne, ir jaunimo įtrauktis yra labai svarbi ir žinau, kad nebūtinai, na, stereotipiškai turtingų šeimų, ten išauklėti vaikai, bet primat visokius vaikus ir padedat visokiems vaikams ir jaunimui susipažinti su gamta ir kurti tą ryštį. Gal gali šiek tiek papasakoti, kas tai per iniciatyvą? Veiklos su jaunimu, kaip ir minėjau, prasideda nuo labai mažų dalykų. Tarkime, kaip pavyzdys, prieš 2 metus susibūrė tokia jaunimo grupė, kurie sako, mes lyg ir norim susitikti dėl to, kad savo mieste neturiu su ko pasikalbėti apie man artimas temas. Vieni domisi labiau galbūt užterštų vandeniu, kiti labiau domisi klimato krize, tretiem aktualu, kodėl čia mum taip tos greitosios mados reikia. Ir susibūrė į tokį vasaros stovyklą pavadinam žaliaskirdžius, kaip sąskirdis, ar ne. Dabar yra susiformavęs jaunųjų darnumo vizionierių klubas. Tiesiog patys moksleiviai inicijuojasi kelis kartus per mėnesį, kartą per mėnesį susiskambina, tokį jau grand susitikimą pasidaro ir jie pasiruošia savo
ir kitiems iššūkius. Kaip mokykloj būna per prievartą duodami namų darbai, jie sako, aš noriu paieškoti informacijos, susiskambinam, tada aš tau pakrutinsiu ir paklausiu klausimus. Tai toks klubas, o jeigu apie veiklas kalbant, karts nuo karto darom tokias kaip ir sąskridžius arba stovyklas, bet dažniausiai tai kyla noras arba kažkas paprašo, arba mokyklos inicijuoja, arba pats jaunimas inicijuoja, o mes tokie kaip moderatoriai labai stengiamės į turinį nesikišti, nes pas šitą jaunimą yra labai daug įdomių žinių ir turinio, kad jiems nieko nereikia išskyrus tos tokios saugios erdvės laikymo. Tai ar vienokia ar kitokia forma, kas tai bebūtų. Na, pavyzdžiui, susiorganizavom vieną dieną, pasidarėm išvyką į mechaninį biologinio apdorojimo centrą ir Kauno vandenis. Kaip nuteka vanduo ir kas toliau su juo vyksta. Ir ten tokie atsilipimai po tos vienos dienos buvo jaunimo, aiktų savo, sako, per dieną daugiau sužinau negu 5 metus mokyklai. Nu, tokie viskas per praktiką, per paaiškinimą. Kaip šiaip įdomu, nes yra toksai mitas ir stereotipas, kad tai jaunimas, tai tik tai savo tos veipus rūko ir tik to, ką žiūri, ir nieko jiems daugiau nereikia. Bet čia iš to, ką pasakai, 9 zuikiai, žaliaskridžiai yra pačių labiau net jaunimo paskatintas susibūrimas ir susitelkimas iš to poreikio, kad kažkas su jais kalbėtų, su tomis temomis suteiktų jiems resursus, galimybę susitikti ir kažkaip kūrybiškai paieškoti sprendimų, tai yra labai džiugu girdėti. Tai aš kažkaip pabaigai gal ir norėčiau, kad tokie paveiksla, tu pabūni ir su saugusiais, pabūni ir su jaunimu. Kaip tu matai, kaip žmonės dabar į tą aplinkosaugos ir tvarumo temą, ar rūpi jiems ir tai plačiaja prasme, ar matai tokį augantį visuomenės įsitraukimą į šitas temas? Gal visų pirma, tas pats irgi žodis daug kas argumentuoja, bet tai ekonomika sugrius, ar ne? Nei ekonomika, nei mūsų požiūris, nei mūsų žinios negali augti ribotam pasaulį. Tai pirmiausia, turbūt kiekvienas, jeigu rūpi daugiau negu kažkokie vartotojiški dalykai, turėtų savęs paklausti, kokią aš savo nes to aš irgi savęs klausiu, kokį savo nepakankamumą bandau kompensuoti vartotojiškumu. Tai šitą klausimą klausiančių vis daugiau atsiranda ir turbūt vienas pagrindinių pirminių žingsnių yra sąmoningumas. Tai kiek kalbu su sąmoningumo praktikom, psichologais, tai vis daugiau žmonių nori eiti į tą savęs reflektavimą, kas su manim vyksta, kodėl čia man nėra nei tos ramybės. Aš kai jaunimo rate sukuosi, tai man iš vis taip ramu, galvoju, vau. Įdomus faktas, kad nežinau, ar tas skaičius tikslus, bet paminėsiu apie 60% profesijų, kurios dirbs mūsų vaikai, dar neegzistuoja ir dauguma jų bus susijęs su ekosistema, gamta ir dirbožimio atstatymu. Tai čia įkvėpimas klausytojams, žinot, kur susitelkti ir kokias temas toliau gilintis. Tai ačiū labai, Sandra, tau už pokalbį. Klausytojams primenu, kad eteryje girdėjote laidą Tvari Lietuva. Ir šiandien kartu su Sandra Galdikaite, tvarumo kūrybininkė, jaunimo mentorė ir facilitatorė, kalbėjomės apie tvarumą, ryšio kūrimą, ryšio su gamta kūrimą, aplinkos geresnį pažinimą ir tvarumą plačiaja prasme. Tai Sandra, ačiū tau labai už pokalbį. Na, o klausytojams, jeigu jums patinka tokios ir panašios temos, visada daugiau informacijos rasite www.tvarilietuva.lt. Ačiū Jums ir iki kitų kartų. Iki. Tvari Lietuva. Laida Tvari Lietuva rengia naujienų portalas Delfi.